Labas vakaras, krepšinio aistruoliai, sveikiname su jumis iš Klaipėdos, iš Švyturio arenos ir šiandien čia jau antrojo BetSafe Lietuvos krepšinio lygos turo susitikimas. Klaipėdos Neptūnas savo žiūrovų akivaizdoje priima Alytaus Sintek Dzūkijos komandą. Geras Prienų komandoje šis sezonas taip pat prasidėjo pakankamai užtikrintai, o rungtynės čia prasideda tos. Ten surinko Sušinskas, čia Williamsonas atmeta kamuolį prie tritaškio linijos ir pataiko. Minučių ant parketo Masiulis demonstruoja, kad na, yra pasirengęs. Yra pasirengęs to krepšį, bet na, turbūt ir nėra kur skubėti. Dzūką, o čia Adrianas Būvis sudėtingas jomantas. Taip šių taisyklės kartą pažydė Artūras Jomantas. Čia Dorsiai tik pasirodęs aikštėje ir pataiko Darinas Dorsiai. Prilipęs prie Pekovičius Dorsiai, labai sudėtingas metimas ir pataiko Darinas Dorsiai. Viešį Mindaugas Sušinskas, dabar Jomantas, Galdikas po krepšiu ir dar kartą 2+1. Dabar Alčius. Ir dar viena Klaipėdos Neptūno klaida, čia Mindaugas Sušinskas, Danisevičiui, Danisevičius nemeta, Sušinskas jau iš gerokai sudėtingesnės padėties. Ir dar viena Neptūno klaida, vėl Mindaugas Sušinskas bėga į priekį, labai gražiai persimetė kamuolį ir ojojoj, Mindaugas Egidijus Dimša iš toli nesuspėjo prie jos. Čia suskupti Simas Galdikas ir tą varžovų pranašumą dar iki pertraukos. Jomantas, na galbūt iš trečio karto, tai pavyksta per pats Artūras Jomantas. Jomantas atiduoda kamuolį Danisevičiui, 5 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos ir pataiko Paulius Danisevičius iš toli. Egidijus Dimša, Tomas Pačėsas, Danisevičius iš toli, pataiko Tomas Danisevičius. Pauliaus Danisevičiaus sąskaitoje. Delininkaitės iš toli, pataiko. Trečio ketvirčio pabaigos. Danisevičius dar kartą iš toli ir dega Paulius Danisevičius. Viso to Paulius Danisevičius dar ir 3 rezultatyvus perdavimus yra atlikęs, o čia Tadas Sedekerskis. 2 taškai ir dar viena išsimesti kamuolį iš užgalinės linijos. Egidijus Dimša jau taip pat buvo atsistojęs prie baudų metimo linijos, o Paulius Danisevičius, ką išdarinėja šis Nesenavičius. Jo reidas po krepšių ir sudėtingas metimas ir taškų pelnyti nepavyksta, bet vėliau Simas Galdikas jau, jeigu neklystu, trečias tai išvengti. Dabar tau Sintek Dzūkijai, Dorsiai iš toli, pataiko amerikietis. Iki žmogus, kuris gali timtelti Neptūną į priekį, dabar perima kamuolį klaipėdiečiai, Dorsi greitoje atakoje ir dar 2 Dorsi taškai, dabar jau ant bangos Klaipėdos Neptūnas. Gailius ima kamuolį po varžovų krepšio, Lisevičius. Kokio metimo dabar nepataiko Lisevičius, tačiau viskas išeina dar labiau. Kamuolį reiks šveisti į krepšį, bet Mindaugas Sušinskas to jau net ir nebedaro. Galutinis šių rungtynių rezultatas 74-67.